Sveiki sugrįžę į mano naują vaizdo įrašą, tai kaip iš užrašo matėte, šiandien bus Šeino holas ir tiksliau bus rūbų holas, kadangi aš turiu ne vieną paruošus Šeino holą, nes tikrai prisikaupę, tai šiandien parodysiu, kokius rūbelius užsisakiau Šeino. Tai kaip ir dydžiai atitiko, detaliau papasakosiu apie kiekvieną rūbelį, kai įrodysiu ir taip pat kelsiu arba nutrukyti, arba vaizdo įrašą, kaip tai atrodo ant manęs. Tad nieko nelaukiam ir šokam šitą video. Tai pirmiausia, tikriausiai pradėsiu nuo rūbelio, kurį jūs dažniausiai matėte mano kanale. Tai yra štai ši pižamytė. Jie yra tokia kaip šilkinė, bet netikro šilko. Medžiagytė labai lengva. Jau mylėta, išnešiota ta mano pižamytė, tai štai toks viršus įeina į pižamą. Ir tada įeina ilgos kelnės. Ir man labai patinka, nes labai lengvutė pižamytė, nieko nespaudžia, viskas laisvai krenta, vien žodžiu super duper, labai labai gražiai atrodo. Ir čia yra dydis S. Tai pižamytė, pirmą kartą užsisakinėjau išeina, tai kokybė tikrai nenuvylė. Aišku, nes, kaip pasakyti, nereikia tikėtis kažko wow, bet kaip pižama, tokia ale šilkinė, tikrai labai labai patiko ir labai nustepino ir jinai yra maks mylima. Toliau sekantis dalykėlis taip pat bus pižamytė. Tik jinai bus labiau gal skirta šaltajam sezonui, rudeniui, žiemai, nes yra labai cozy ir comfy. Tai štai tokia pižamytė, jinai tokia pukuota. Toks viršus, jis yra kropinis, tai atidengia pilvuką. Kas man nepatinka, nes kai porą kartų išsiskalbiau šiek tiek, nebėra tokia minkšta medžiagytė, kokia buvo pačiai pradžiai, bet tikrai nesusipukavo, niekas nesusigadino, viskas savose vietose, tai štai taip atrodo viršus. Ir į šitą komplektuką įeina ir tokie šortukai. Labai, labai gražus tas kaspinėlis. Tie šortukai, vienu žodžiu, mėgi ir jautiesi kaip koks mielas meškiukas, nu žodžiu. Labai, labai fainai. Ir spalvytė čia šiaip kaip ir balta, bet jinai jau nebe balta. Bet tikrai pižamytė nenuvylė. Ir taip pat likau labai labai patenkinta. Toliau sekantis dalykas taip pat bus dviejų dalių setukas, toks kaip komplektukas. Tai į šitą komplektuką įėjo sijonas ir baltas golfukas. Trumpai apie patį golfuką. Tai medžiagytė tikrai labai faina, kokybiška, viskas super, tik jis plonas ir persišviečia. Net jeigu užsidedi šviesią liemenėlę, vis tiek persišviečia. Tai nežinau, ar man pavyks jį nešioti, nes aš labai nemėgstu persišviečiančių rūbų, nes ir taip kompleksuojant asmenybę, tai dar kai viskas ten šviečia, kažkaip į viešumą nesinori eiti, nes tada prasideda apkalbos, kad jinai čia kažką bando įrodyti ir panašiai, nu žinot, Lietuvoje gyvenant, tai tada tikrai žinot, apie ką aš kalbu. Tai norėtųsi, kad medžiagytė šiek tiek būtų storesnė tokia, kad nepersišviestų. Tai golfukas, super. Ne per didelis, ne per mažas pats tas. Ir prie golfuko atėjo štai toks sijonukas. Sijono medžiagytė labai kokybiška. Jis pats yra, kaip matote, ne tai, kad vientisa medžiagytė, bet vat kažkokie tai tie pagražinimai yra. Labai laisvai krenta, viskas labai gražiai atrodo. Bet man jisai per trumpas. Nes jeigu aš užsidedu šiek tiek aukščiau tą sijonuką, ne tai, kad grinai ties klubais, bet šiek tiek aukščiau, na žinot, jeigu užsidedi kažką noris šiek tiek aukščiau, na tiesiog tokia mada, tai išviečiau užpakalis. Tai norėtųsi sijono ilgesnio, bet jeigu reiktų vertinti 10 balį sistemai visą šitą komplektuką, tai gautų kokį 6. Sijonas labai stipriai tempė šitą komplektuką į viršų. Ir pereikime prie paskutinio setuko šitame hole, nes tada bus atskiri dalykeliai. Tai dar kaip setuką užsisakiau štai tokį komplektuką. Aš manau, jūs jau matėte šitą komplektuką mano Instagram postuose. Tai kelnytės va tokios, platėjančios, medžiagytė, perfect,
Perfekt, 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 jaučiu geresnės medžiagytės, nesu niekada turėjusi jokių rūbelių. Čia gumytė, tai kaip jau sakiau, palaidi galai, bet labai gražiai atrodo. Ir merginos, kurios yra aukšta ūgės, aš manau, va tokie setukai joms maks kaip gražiai turėtų tikti. Aš mažytė, žemo ūgio, tai norėčiau, kad kelnes būtų šiek tiek trumpesnės, nes reikia šiek tiek jas kilstelti aukščiau, jeigu noriu, kad nesivilktų man tie galai. Bet labai labai geras pirkinukas ir šituo turbūt didžiausiai džiaugiuosi šito viso holo. Pati medžiagytė, jinai yra tokia storesnė, tai ją galima drąsiai nešioti rudens laikotarpiu, galbūt net ir žiemą. Bet jau aišku, papačiu, ką nors reikėtų užsidėti. Ir į šitą komplektuką įeina štai toks kropinis megztukas su sagutėm, ilgom rankovytėm, nuo žodžių. Žiauriai komfortiškas, žiauriai cozy tas setukas ir aš jį dievinu ir spalvytė irgi nerealia. Tai labai labai gražu. Jau sekantis dalykėlis šitam hole, tai būtų štai tokios timpos, tiesiog paprastos rudos smėlio spalvos, bet tokio net nesmėlio, ką aš čia meluoju. Nežinau, tokios kaip kakavinės gal spalvos, va. Tai tokios timpos, ilgis geras, medžiagytė taip pat gera, tamprios jos, tik tai plonas, tai jau kokį rudenį nelabai užsidėtum, bet po namus drąsiai galima trinti. Toliau, kitas dalykėlis, tai būtų štai toks džemperis. Man labai patinka spalvytė, mėtinė spalvytė, čia užrašyta Los Angeles, Kalifornija, dydis S. Pats megztukas žiauriai neralus, labai fainas, toksai gali ir prie to sportinio įvaizdžio, ir tiesiog prie džinsų realiai gali užsidėti, tikrai labai gražiai atrodo. Pats megztukas iš vidaus turi štai tokius pašiltinimus, tai aišku, žiemą jau su juo būtų vėsoka, bet dabar, kai toks ruduo, labai superinis dalykėlis. Tai tokia bliuskutė, jinai yra juoda, plona, persišviesti kaip ir lyg ir nepersišviečia, na nebent nežinau, užsidėtų ryškį rožinę liemenėlę, tai tada gal ir persišviestų, bet jeigu tam susidėti, tikrai ne problema ir turi tokius vat pagražinimus, tokia kaip imitacija marškinėlių, tai štai toks pirkinukas, šiaip norėtųs, kad galbūt būtų šiek tiek ilgesnė. Nes jeigu turėtum didesnį pilvuką, tai jau pilvukas matys. Ir dar vienas toks minusiukas, kuris man asmeniškai nepatiko, tai yra užsegimas, kadangi yra tokia sagutė ir yra tokia kilputė. Pačiai užsisegti tikrai yra ką veikti. Tai vertinčiau kokiais 8. Taip, toliau turime iš bliuskučių štai tokį variantą. Irgi tojos mėtinės spalvytės, tokios žalsvai mėtinės, taip pat yra jau didesnė iškirptė V formos ir irgi imitacija tų tokių kaip marškinukų. Medžiagytė tikrai labai faina, paprasta tokia, ganėtinai plonoka, bet užsidėjusi prie džinsiukų tikrai nerealiai atrodo, prie šitos nukutės neturiu prie ko prikipti. Aišku, nebent jums nepatinka tokios biškiai atviresnės iškirptės, tai tada pirkinukas ne jums, bet tikrai užsidedi ir nėra ten taip, kad baisi kristų ten į akis tą iškirptę, tai štai tokią bliuskutę turime. Tai toliau, bliuskutė bodys būtų štai toks variantas. Pilkas, irgi marškinėlių imitacija, medžiagytė labai labai plona, tai tikrai ne šaltuoju sezonu nešioti tokius bodžius. Ir jisai užsisega per klyną. Minusas tas, kad man jisai šiek tiek yra per didelis, nes aš kai užsidedu, reikia užsisegti, tai ten, kur užsisegi toj vietoj, dar yra laisvos vietas, tai tikrai nesinorėtų, kad tai būtų, bet yra kaip yra, bet užsidėjus džinsus ir šiek tiek susitvarkius ten, kad viskas tvarkoj būtų, super duper atrodo, ir taip pat minusas, nes užsisega lygiai taip pat kaip ta juoda bliuskutė su tuo užsegimu, su kuriuo tikrai sudėtinga yra užsisekti, nes tas pats kabliukas yra maks mažytis, aišku, tai yra guma, jinai tempėsi, bet galėjo kažkaip pagalvoti biškį protingiau užsisekti, tai
be kitų pagalbos tokių rūbų neužsidėsiu. Toliau kitas dalykas, taip pat labai labai mano mylimas ir nešiojamas, ir dabar, kai turiu pilvuką nešiosios, man dar gražiau tas rubelis atrodo, tai yra štai tokia tunika, suknelė, ilga, nežinau net kaip pavadinsi, tikrai matėt ją ir postuose mano, ir įmesi nuotraukytę. Žodžiu, labai faina medžiagytė, ganėtinai tokio vidutinio storumo, nei per plona, nei per stora, labai faina, puikiai skalbėsi, neišsitampo, vienu žodžiu, superinis pirkinys. Ir man labai patinka, kad yra toks iškirpimas ir šiek tiek tokio atidengia to kūno, bet taip gražiai, taip viskas proporcingai, nu vienu žodžiu, pirkinys tai superinas. Ir ką, jau einame prie pabaigos, parodysiu patį paskutinį pirkinuką šitam Šeino drabužių hole. Tai yra tokia suknytė, jinai štai taip atrodo, ilgom rankovėm, pati yra iki kelių, aukščiau šiek tiek nei kelių. Šią suknytę galima nešioti tikrai drąsiai žiemą, nes jinai yra maks šilta, jinai yra megsta, nesikandžiai, tikrai labai labai švelni medžiagytė ir tie raštai beprotiškai gražus. Turi čia nais tokį susiurėjimą ties pilvuku, tai tinka tiek nešiosiams. Tai tikrai nespaus pilvuko, viskas super duper atrodys ir vienu žodžiu labai laukiu šaltojo sezono, kada galėsiu per kokias šventes užsidėti šitą suknelę ir vis tiek atrodyti nerealiai gražiai. Tai toks vaizdo įrašas šiandien iš manęs, jeigu jums patiko, nepamirškite paspausti like ir subscribe mygtukus, taip pat pasiekti mane socialiniuose tinkluose, tenais dalinuosi daugiau savo kasdieninio gyvenimo. Ir ką, susitiksim kitą mano vaizdo įrašę. Iki!